Nereikia vykti į Afriką, kad pažintum šalies kultūrą, sako Afrikos būgnų ir šokių savaitgalio organizatoriai. Pirmą kartą Lietuvoje viešėjo vieni žymiausių pasaulyje Vakarų Afrikos kultūros atstovų – kilę iš Malio, Senegalo, Gvinėjos. Vakarų Afrika – viso žemyno kultūros lopšys. Būtent čia ir susiformavo pagrindinės Afrikos kultūros šokių muzikos tradicijos. Visi ritmai kilę iš Vakarų Afrikos, jie labai bent jau mane inspiruoja, tai kad susideda muzika iš būgnų, iš ritmų skirtingų. Keli atlikėjai groja skirtingais būgnais, vienu metu skirtingus ritmus, ir kada tai susideda, tai gaunasi harmonija. Afrikos būgnų ir šokių savaitgalį buvo mokama groti afrikietiškų būgnų džembe. Seminarus vedė iš Malio kilęs perkusininkas Moussé Dramas ir Babaras Bangouras. Džembe ypatingas afrikiečių instrumentas, laikomas pačiu populiariausiu Afrikos būgnų pasaulyje. Išvertus iš bambara kalbos, džem reiškia veiksmažodį susirinkti, be taika. Džembe grojama delnais, atliekami tradiciniai Afrikos šalių ritmai, pritaikyti įvairioms progoms, emocijoms. Džembės ritmai perduodami iš kartos į kartą. Afrikoje tu jau gimsti muzikantu. Šeimų muzikos tradicijos skaičiuojamos tūkstančiais metų. Tokios muzikantų šeimos Vakarų Afrikoje yra vadinamas grijo šeimomis. Grijo afrikietiškai reiškia muzikantas. Kartais ritmai atsiranda rodos iš niekur, tačiau tai yra nulemta senų šeimos tradicijų. Visi ritmai yra tavyje, tavo kūne. Tu jau gimiai būdamas grijo. Nuo pat vaikystės visur girdėjau muziką. Kai buvau ketverių, tėvai man duodavo mažą instrumentą groti kartu su jais. Kai atsikeldavo ryte, ruošdavo valgį, tvarkydavo namus, jie nuolat dainuodavo. Tai būdavo kiekvieną dieną. Visus įgūdžius, kuriuos turiu šiandien, gavau savo namuose. Dar viena neatsiejama Afrikos kultūros dalis – šokiai. Per Afrikos būgnų ir šokių savaitgalį jų mokė profesionali šokėja Turid Dramé, afrikietiško šokio meno studijuojantį jau daugiau nei 20 metų. Turid Dramé susirinkusius mokė tradicinių pietų Senegalo Gvinėjos šokių. Jis sako, kad tradiciniai šokiai yra kalba kūnų, kiekvienas judesys reiškia tam tikrą žodį, sakinį. Tokiu būdu užmesgamas ryšys su grojančiais muzikantais, aplinkiniais žmonėmis. Kartais žmonės klausia, ar galiu išmokyti šokti grojant kompaktiniam diskui. Aš sakau, kad tai neįmanoma. Šokti afrikietiškus šokius galima tik pagal gyvą muziką, nes šokis sujungtas su muzika. Tai muzikanto ir šokėjo kalba. Šokėjui reikia reaguoti į tai, ką groja muzikantas, ir atvirkščiai. Tu keitiesi energiją. Afrikos kultūra – vienas spalvingiausių pasaulyje. Jos energija ir dinamiškumas dažniausiai nepalieka bejingų. Dėl to šio kultūra taip domisi ir kitų žemynų gyventojai. Patys Afrikos būgnų ir šokių savaitgalio svečiai jau ilgą laiką gyvena Europoje, o savo žinias perduoda keliaudami po pasaulį. Europiečiai taip pat nesunkiai gali išmokti groti afrikietišką muziką ir šokti afrikietiškus šokius. Šiandien pasaulis yra kitoks, nei buvo seniau. Kultūra nėra uždara. Šiandien pasaulyje labai daug europiečių, kurių afrikietiško grojimo ir šokio įgūdžių lygis labai aukštas. Tai tik įrodo, kad afrikietiška muzika universali. Jei ją jauti, gali nesunkiai išmokti visų technikų. Afrikos būgnų ir šokių savaitgalio kulminacija tapo koncertas Africa Night. Per jį vienoje scenoje susijungia energingi afrikietiškų būgnų ritmai, tradiciniai šokiai ir ryškiausios juodojo žemynos spalvos.